Mokesčių inspekcija. Tai mokėkit prašau. Darbo inspekcija. Bele kokie mes jau. Bzz. Duok. Nori mesiu? Nu, duok. Šikniautų. Ne. Tavo. Šiandienos video bus truputį kitoks, nes viena, tai noriu duoti šiek tiek laiko paletės daiktams išsiparduoti, tai apie mėnesį noriu pardavinėti ir tada sukursiu video, kaip sekėsi parduoti ir kaip kas vyko. Ir antra, tai noriu atsidėkoti. Ta prasme, jūs neįsivaizduojate, ant kiek aš jums dėkingas. Aš labai neilgai pakalbėsiu, bet aš esu tiesiog apšalęs. Čia buvo pirmas mano lietuviškas video. Taip, seniau aš kėliau angliškai, bet kad pirmas video lietuviškas taip susižiūrėsiu jums, kad su pirmu video sulauksiu tokio intereso, tikrai nesitikėjau. Ta prasme, jūs tikrai neįsivaizduojate, ant kiek mano širdis džiaugiasi. Aš tik tikiuosi, kad tai nebuvo sėkmės dalykas ir tikiuosi, kad ateinantis video irgi taip pat jums patiks. Nuoširdžiausias ačiū. Ta prasme, su vienu video jūsų jau virš 500. Ir kai aš esu niekas, tai negirdėta. Tai kadangi taip jau gerai sekasi ir kadangi aš tikrai esu labai dėkingas ir noriu jums atsidėkoti, šiandien pagaminsim vienetinį, unikalų ąžuolo masyvo kavos staliuką. Ir jį gaminsim ne tik, kad pagamint, bet šis kavos staliukas apsigyvens viename iš jūsų namų. Trauksim burtus, prašysiu jūsų padaryti porą dalykų, bet šis kavos staliukas bus jums visiškai nemokamas ir jeigu galėsiu, pristatysiu asmeniškai. O ką jums reikės padaryti, kad jūs patektumėt į traukimo sąrašą, papasakosiu truputį vėliau. O dabar grįžtam gal savaitę atgal, kad sužinotumėt, kas čia iš vis vyksta. Dabar varam į man labai patinkančią vietą. Aš manau, ta vieta daugam iš jūsų irgi patiks. Mes jau ir čia. Mokesčių inspekcija. Tai mokėkit prašau. Darbo inspekcija. Davai, vėliks mes labas. Juok prie raudų. Čia medinis. Klausau, serė. Gorai! Gorai, labas. Labas. Zdarov. Nu va, žiūrėkit. Duok. Nori mesiu? Nu, duok. Duok. Nu, duok. Duok mesiu taip. Duok. Duok. Nu, duok. Šikniautų. Nu, duok. Duok man, duok. Good. Mano. Eikši. Eikši šalia. Negalim. Ne. Tavo. Geras, Gorai. Čia neblogas, bet jo sausas, oi, šlapias. Čia tokios gerai papuvusios. Specialiai nepjaunam, nes nežinom, kas sako. Čia tokia stalo koja gerai būtų. Bele kokie mes jau. Bzz. Žodžiu, medieną turim, su Goru pasimatėm ir varom. Daug nefilmavau, bet čia labai graži vieta. Dabar važiuojam iki kitų kolegų, kad tą medieną padarytų naudojamą.
ir grįžom į dabartį. Tai per tą savaitę spėjau ir apsirgti, ir dėja, bet nespėjau padaryti šito video anksčiau. Tai kol kas pradžiai matot, turim linijas. Jeigu atvirai, tai gyvai jos visiškai sunkiai matosi, na bet kamera gana aiškiai parodo. Tai pirmiausia panaikinam linijas. Tai truputį papasakosiu apie save. Su baldais dirbu plius minus 10 metų. Esu gaminęs labai įvairių gaminių, viskas prasidėjo kaip hobis ir pavirto į darbą. Kiek seniau, kaip ir minėjau, taipogi filmuodavau video, kontentas būdavo anglų kalba, jau prieš gerus 8 metus turėjau 10 000 prenumeratorių ir teko pasirinkti gamybą kaip paslaugą, todėl video filmavimas buvo kuriam laikui sustabdytas. Kuo galiu pasidžiaugti? Tai kad nuo to laiko, kai pradėjau dirbti su mediena, beje viskas prasidėjo tik nuo medienos, po to išsiplėtojo į metalą, plokštės ir taip toliau. Tai galiu pasidžiaugti tuo, kad namie nuo to laiko, kai pradėjau dirbti su mediena, neteko pirkti nei vieno baldo. Žinoma, visa tai turi savo kainą, nes per tuos metus tikrai neapsieita be traumų, neapsieita be nesėkmių ir neapsieita be sunkumų. Bet panašiai taip turbūt yra daugelį darbų. Na ir savaime suprantama, nuo to storėjo mūsų skūra. Tai kaip patys matėt, ką tik panaikinom linijas, nulupom žievę ir žinoma privaloma panaikinti žievės likučius. Mano hobis prasidėjo nuo senukų. Dabar žinoma jau nebežinau, kada paskutinį kartą buvau ten, nes tikri meistrai ten nesilanko, bet dar tuo metu pardavinėjo tokius įrankius pavadinimu Kimpau. Tai buvo visiškas kiniškas šūdas, tačiau jis buvo pigus ir jo nebuvo gaila sudeginti. Esu sudeginęs tikrai daug kitų kinietiškų įrankių. Na ir žinoma, tai buvo garantinio metu, tai viskas kaip ir išėjo į gerą. Daugelis tų įrankių buvo tikras šūdas, bet jie man padėjo pakasyti savo nagingumą. Ir keli iš jų buvo Factory Freaks, kurie buvo tikrai kankinami be gailesčio ir atlaikė netgi kai kuriuos mano sekančio žingsnio įrankių brandus. Kebra, nedirbkit su gerais rūbais, kaip mama sako, viendienės. Tai padirbęs su Kimpau, pradėjau įrankiuotis Makitos brandų. Ir tikrai turėjau gana daug Makitų, gana daug Boschų, bet vėlgi su tuo patirtis, pasidarbavus su Makitos, su Bosch įrankiais, na, natūraliai teko kilti dar vienu laipteliu aukštyn į Festool. Tik kol tai buvo tik tai hobis, darbas jausdavosi gana vienišas. Po kažkiek laiko natūraliai teko plėtotis, na ir su tuo atsirado tikrai daug vertingų pažinčių. Dabar dar greitai nuvažiuojam ir suladeriuojam kojų adapterius ir dar truputį vėliau važiuosim, nusipirksim kojų medieną. Tik su šiuo hobiu, kas, sakyčiau, yra įdomu, tai kad stengiasi būti perfekcionistas. Kuo toliau, tuo labiau išlempi. Stengiasi viską daryti kiek galima tiksliau, kiek galima teisingiau ir labai dažnai tas perfekcionizmas priverčia pamiršti, kad tai yra mediena, tai yra natūralios medžiagos. Ir aš patikrai gana ilgą laiką susivokiau, jog kartais reikia sustoti, pažiūrėti, pagalvoti, ar vis tik kartais gamtos netobulumas nėra gražesnis už tą tavo siekiamą, nepasiekiamą tobulumą. Bro, tu blet juokauji, praradau tripodą. Kaip man, blet, filmuo dabar? Žodžiu, kadrai truputį bus paprastesni. Aš net neabejoju, kad daugelis iš jūsų užsiimdamas kokią nors tai rankų gamybų veikla tikrai pritarsit, kad po tam tikro laiko užsiėmimo tuo, ką tu darai, tu prarandi supratimą, prarandi kito žmogaus perspektyvą. Tai, ką tu pagaminai, tu matai iš savo pusės, per savo akis. Ir kartais tiesiog nustoji suprasti, ką tu iš tikrųjų sugebi, ką tu iš tikrųjų padarei. Prarandi perspektyvą, iš kurios galėtum suprasti ir vertinti tai, ką tu darai, tikrai pilnavertiškai. O tas toksiškas perfekcionizmas pasireiškia gana nefainai. Tai gaminant bet kokį baldą, tu žinai ir matai kiekvieną savo klaidą. Tos klaidos niekas kitas gyvenime gali nepamatyti, bet tu save dėl to peiki ir lipi per galvą, kad tai ištaisyti ar to daugiau nekartoti. Na, bet čia tikriausiai patirtis.
Taip pat su patirtim atkeliauja visokie nauji tavo atrasti nestandartiniai sprendimai. Tai su laiku supratau, kad posakis "It's not stupid if it works" yra tikrai teisingas ir aš savo nebeleidžiu peikti žmonių, kurių veiksmai ar sprendimai iš pirmos pažiūros atrodo keistoki. Norėjau taip gražiai padaryti. Tai po pirmą video mane tas ir šokiravo, kad galbūt dar prieš keletą metų atgal, manau, tikrai netaip gerai būtų priimtas kontentas. Gerai, tai apačia nulakuota jau 2 kartus ir gana riebiai, kojas taip pat nulakuotos ir adapteriai irgi paruošti. Tai žodžiu, reikia dabar peršlifuoti viršų, jį nulakuoti ir užpildyti visus įskilimus juodai. Ir ką aš pastebėjau visai nesenai, panašu, kad lietuviška auditorija pagaliau nebe tokia toksiška. Bet iš kitos pusės greičiausiai aš nematau kai kurių kitų socialinių tinklų vietų, kur nebejoju, kad vis dar galima tokių žmonių rasti ir tokie žmonės greičiausiai visada egzistuos. Ir dabar paskutinis žingsnis. Gerai. Tai pirmas sluoksnis uždėtas, bet žodžiu dar uždėsiu 2 storus sluoksnius ir staliukas bus paruoštas keliauti pas jūs į namus. Tai dabar paskutinis klausimas. Ką reikia padaryti, kad laimėčiau šį staliuką? Tai idėja gana paprasta. Po pirmo video, nors ir neprašiau, kad subscribintumėt, bet mūsų jau virš 500. Tai žiauriai crazy. Bet jeigu paprastai, tai šitą staliuką padovanosiu, kai mūsų bus 1000. Tai 1000 prenumeratorių yra deadline'as. O ką reikia padaryti, tai žinoma prenumeruoti, palaikinti, pasakykit, kas nepatiko. Nes žinau, kad šitas staliukas tikrai ne kiekvienam su tokiom kojom, bet su šituo staliuku norėjau įnešti šiek tiek natūralumo į mūsų dabar statomus modernius namus. O pagrindinis dalykas, kurį reikia padaryti, tai nueiti į mano Instagramą, OskarOskar, tiek Instagramas, tiek TikTokas, pasidalinkit reelsų apie šį dovanojamą staliuką savo story. Padarot screenshotą, įmetat man į DM ir taip dalyvaujat konkurse. Yra dar vienas būdas padidinti savo šansus laimėti šį staliuką, bet jeigu tik tai norite ir jeigu tik tai galite. Tai kai šis video dropins, aš tikiuosi, kad jau būsiu susitvarkęs savo Contribui ir Contribui rėmėjų vardai bus įtraukti 3 kartus į traukimą. Čia toks lengvas atsidėkojimas, jei nuspręstumėt paremti tolimesnius video. Tai kol kas tiek. Dar truputį nutrauksiu. Jeigu ir jūs norėtumėt kokio įdomaus staliuko, arba šiaip ko nors įdomaus, tai taip pat rašykite į Instagramą. Sekantis video bus truputį dar apie vieną įdomų dalyką. Ir tada 4. video bus apie paletės istorijos pabaigą. Tai susimatom kitam video, arba nebent mes pasieksim 1000 subscriberių anksčiau. See ya!